va, kažkokių nuotykių kelyje šį kartą nebuvo. Nei šoko, nei briedis, nei šernas, nei krokodilas. Bet kadangi su garbėtroška mėgstu girtis, tai pasakysiu, kas nematė, kad dalyvavau kaukių televiziniam projekte, kaip ir Virginijus Šeškus prieš tai. Tai įsivėliau į tokią avantiūrą, mane ten labai ilgai kalbinėjo, nenorėjau, ir bet dabar nesigailiu, žinai. Dainavau žasų, biksų dainas ir dabar man siūlo, ir pats su Virgiu kalbėjom šešku vakar, gal darysim duetą bendrą, nes esam jau šokę lėtą šokį čia prieš keletą metų. Va, ir galvoju, gal ir solinę karjerą, kai atleis iš komentavimo už nesąmonių kalbėjimą, gal reikės pradėti dainuoti, va tokį. O tai koks kostiumas buvo? Papūgas. Aš galvoju, kad ten gaidys. Ne, tai gaidžių vaidina komentatoriai ten, žinai, komentaruose Delfio portalų gaidžių, šasinų, keulinų, paršūnų, čia švelniai dar. Ne, pas mus tai gražiausias. O žasų kokią dainą gal? Eurolyga ga? Net pamiršau, ne Eurolyga ga, kažkokia melodinga. Biks tai vagis, atrodo, vadinasi, žodžiu, tai. Tai va, tai turėsiu dabar atsarginį variantą, sakau, jeigu nebekomentuosiu, tai gal reiks pradėti dainuoti. O tai čia pailgai užtruko, kol tave išrišo, kas tu toks? Neišrišo, komisija neišrišo, galvojo, kad Skaisgirys, kad Šustauskas, kad jo, vienas Šustauskas, jo, kai Justinas Jarutis, tai ne, oho. O to, kad Bunkus. Amplitudė didelė nuo Šustausko iki Jarūčio. Bet tu gražesnis ir už Šustausko, ir už Šustausko, ir už Jarūtį. Tai gal Rolandas Jarūtis? Tai va, sakau, aš kitą Jarūtį, sakė Justinas. Nu tai va, tai. Ne, bet nu užteks apie mane, ašgi labai kuklus žmogus, nesigiriu. Bet tik klausyk čia, paitų žvaigždė dabar. Po tokius projektus variniai. Iš tėliko jau. Neišeidinėk, super žvaigždė. Tai va. Nu ką, smagu jūs matyti, kolegos, šį kartą šiek tiek kitų laikų. Ketvirtadienį rašinėjom, ne antradienį. Pasiaiškink. Pasiaiškins. Nu. Tai buvau Donato Motiejūno gimtiniai Monake. Tai buvo, iš tikrųjų, vyksta didelė televizininkų ir sporto lygų konferencija. Ten 2000 žmonių, visi vienu žodžiu, NBA, FIFA, UEFA, tai va, bet. FIFA. Iš tokių FIFA. Ai, FIFA merginų gerai buvo. Būna, Monake būna. Tai iš tokių, kas ten buvo, nu ką, iš įdomesnių, tai Mike'as James'as su Johnu Brown'u teko užmatyti vienoj kavinukiai Monako, sakė, bet labai kultūringai sėdėjo, bet sakė, dažni svečiai. Tikrai ir su graikais kalbėjo. Kodėl tu meluoji? Kas? Kodėl tu meluoji? Kokioj dar kavinukiai? Sakyk, kad klube buvo. Ne, klube, nu taip. Kokioj dar, klubas beje vadinasi SAS Cafe. Tai va dėl to. Bet šiaip jo, ten legendinis Monako klubas. Ten, man atrodo, ir Klūnis buvo, yra tekę ir man būt prieš keletą metų su Mario Baloteliu. Vienoj šokio aikšteliai, tai va ten, nu, tokia gera vieta. Tai va, tai Maikas, Donato Motiejūno nebuvo, neteko matyti, tai profesionaliai elgiasi, bet šiaip Maikas Džeimsas sakė, yra Atėnuose, turėdavo jau ten, nu, VIP klientas visų naktinio pasilinksimo vietų, bet kai aikštai tai parė, tai, kaip sakant, ir gali sauliaisti. O daugiau nežinau, ką. Pats padalyvavai? Su Hebra. Protingai, jo, protingai, bet padaliau, prisirinkau visokių, kaip sakant, gandų, gosipo, tai va, daugiau iš tokios verslo pusės, bet nežinau, ką užsimint, kas gal įdomu krepšinio bendruomeniai, tai šiek tiek toliau nuo savo kiemo, bet gal matėt, Basket News'as berods irgi pasileido naujieną vakar, kad NBA pradės rodyti savo apps'e Prancūzijos krepšinio lygą ir Wembanyamos rungtynės ypatingai. Tai kalbėjau irgi daug praleidau savo buvusiais kolegom NBA iš New Yorko, tai sakė, tikrai labai, man atrodo, nuo Dončičiaus atėjimo visi labai, nu tiesiog, kaip pasakyti, atsimerkė, koks Europos krepšinis gali būti. Nebenori daugiau praleisti tokių progų, tai sakė, dabar irgi visi žiūri į skirtingas vietinės lygas, nežinau, gal LKL dabar, jeigu rimtai kalbant, tokių jau super talentų, kaip sakė, nėra, kurios gal jau reiktų taip įdėmiai stebėti. Vienas.
Vienas, jo, filipinietis. Tai jokau. Ne, Matėjus Kryvas. Nu jo, Matėjus Kryvas. Tai va, tai manau, kad ateityje matysim to daugiau. Ir čia dėl ko manau įdomu, kad jeigu NBA pradeda kreipti daugiau dėmesį į Europos krepšinį, tai manau, iš verslo pusės tai gali būti gerų dalykų ir iš krepšinio pusės. Ta prasme, kažkoks, žinai, šiltėjimas, kažkokie veiksmai, gal FIBA Eurolyga. Nu tai va, tai tiek. Ir dar fun fact, kad lietuviškas akcentas, kurį siunčiau tau kolegą, kad Nijolės kailiniai, ar kaip čia, turi parduotuvę Monake ir reklamuojasi pagrindiniai gatvėj. Tai va, tai lietuviškas akcentas milžiniškas. Tai gal pareigytės? Ja. Tai va, bet šiaip, ką, grįžom ir vienas dalykas, ką būtų, reiktų turbūt padėkot mūsų klausytojams, kad pasigėdo mūsų. Sakė, buvo komentaruose, kad kur savas kiemas antrajan ir su nėra. Su plakatai šiagi šalia ofiso stovėjo. Ir rašė, kad užgėrėm. buvo ir to. Bet... Buvo ir to, tai va, bet ne, tai va, tai mes grįžtam šiek tiek kitų laikų, bet pilna komanda, tai Gustavas Klikna, Vaidas Čeponis ir aš, Lukas Zančiauskas. Ir paserviruosim jums kaip visada savaitės tokia kaip apžvalgėlė praėjusios, kertinės rungtynės, daug įvykių. Apžvelgsim šiek tiek naujoką Wolves ir su ta tema, taipogi pasiknaisiusim šiek tiek papraeitę apie legionierius, kas mums patiems buvo labai, labai įdomu. Tai gal pradėkim turbūt nuo ryto ir lietkabelio dvikovos. Manau, kai pradėjom kalbėti apie podcastą Savas kiemas, nesitikėjom, kad ryto startas bus 3-3 ir tos temos tarsi pačios generuosis. Tai kartotis nesinori, bet ignoruoti irgi negalim. Ką Gustavai išmastėjai ir ką gali mum papasakot? Nu ką, išmasčiau lygiai tą patį, ką ir sakiau anksčiau. Lietkabelis tiesiog paėmė ir sudaužė raumenim. Ryta visiškai kitas fiziškumas po krepšiu. Ir lietkabelio aukštaugiai visiškai negalėjo tuo pačiu atsakyti. Šakečius maudė varžovus, lekūną. Masiulį, visi nusileido energiją, jėga ir pralaimėjo, aišku, lentą rytas. Tai tu žinai, rytas yra komanda, kuri bėga į greitą polimą, bet jeigu tu nenusiemi kamolių, tu nebėgsi į greitą polimą. Tai šita filosofija truputį neveikia vien dėl fiziškumo. Tai, o lietkabelis parodė, kad nu, po biškį jau įsivažiuoja ir Šakičius įsivažiuoja ir Morisas. Morisas, ką išdarinėjo prieš Fridriksoną rungtynių pradžioj, tas davė toną rungtynėm. Ir aš mačiau, kad Žibienas liktai sakė, kad ten maždaug gynyba buvo gera, nebuvo čia, bet man nu vis tiek keista, ten gal kokias 4 ar 5 atakas, taip, tas pats po to pačio, jis tiesiog per mažas, kad galėtų nu, taip, daryti įtaką. Tai mano buvo ryto trenerių klaida, aišku, tas truko neilgai, bet kai sakai, 4 atakos per Fridriksoną išnaudoja Morisą savo ūgį, bet tokiu atveju lietkabelis ten pabėgo, maždaug 2 skirtumų, 80 taškų ir iš karto komanda užsiveda psichologiškai, užauga sparnai, pajaučia ritmą, perima iniciatyvą, Ir tai yra blogai. Tai manau, čia klaida ir taip, dėl greito polimo pritariu kamuliui 4 taškus, atrodo, greitam polime tik tai pelnė per visas rungtynes. Ir labai bado akis, kad psichologiškai sulūžė ryto žaidėjai, dauguma jų, po 5 pralaimėjimų išėlės, skaitant ir čempionų lygą. Gal kaip sako Žibėnas, reikia vieno gero mačo, Ir komanda atsigaus. Aš manau, kad jie pagal dabartinę sudėtį nu, tikrai yra stipresni už Nevėžį, už Jonavą, visą kitą. Jie pradės žaist geriau. Bet ar tiek pradės žaist geriau, kad patektų į kitą čempionų lygos etapą, kad patektų į bent jau LKL finalą, su tą sudėtimą aš jau abejoju. O pastiprinimo liktai buvo patikinta, kad kol kas nebus. Nu, bent jau taip viešai berods komandos sporto direktorius Zavackas kalbėjo. Jo, pas kolegą Roko Pakieną apie Kenrovo podcast'e Zavackas kalbėjo, kad papildymo neieško ir tiki tuo, kad turi. Aš tai nežinau, man atrodo, kad žiauriai reikia fiziško 4 numerio, kuris liptų ant lentų, kuris galėtų praplėsti aikštelę. Ir įdomiai nuskambėjo mintis, kad Vitersas turėjo būti kuris netvažiavo. Nemažas akcentas sudėties dėlioniai ir dabar nebeliukus jo pasimtas lekūnas, kuris akivaizdžiai netraukia europinio lygio, o LKL tai jis yra, nu, atsiprašau, bet vidutinio lygio labai stipriai žaidėjas, tai ir nieko daugiau neieškoma,
Nežinau. Neturint fiziškumo ir nelaimint lentų, griūna visa ta ryto greito polimo filosofija ir tas visas žaidimas matosi, kad nu, tu nenusėmi kamolio po krepšį ir tu negali pabėgti greitą polimą. O kalbant apie perimetrą, rytas pataikė 4 iš 29 tritaškių. Čia yra nu, labai prastai ir man kelia klausimų tas visas ne tik dabartinis stovis, bet potencialas. Man Fridriksonas, Normantas, Masiulis ar Fosteris, aš nežinau, kiek jie yra geri metikai. Ir to pataikymo man trūksta. Čia turbūt didžiausias rezervas ir yra, ne? Kaip ir buvo kalbėta, kad tos tritaškiai kaip ir neblogi. Bet apskritai, man atrodo, abidvi komandos ten per pirmus tris kėlinius dabar tikslių skaičių nepasakysiu, bet berods turbūt per abi du tritaškius gal buvo pataikę, ar netgi rytas vien... Jo, buvo rytas vienas iš 16, Lietkabelis tada gal vieną iš 8. Manau, kad čia daugiau tai... psichologija. Nu, nėra, kad ryte visi greblė rankiai yra, kurie gali pataikyti. Tik, ką galima iš teigiamų pusių žvelgti, kad jau Fridriksonas polime ėmės iniciatyvos, akivaizdžiai Žibėnas kala jam į galvą, nes nu, individualiai nu, nėra labai silpna, kad ir Šiauliai silpnesniam komanda, kuri žaidė, bet vis tiek numatės jo potencialas. Bet aišku, to ūgio labai trūksta gynyboje, bet jau polime pradėjo kiek ir prasiveržimais draskyti varžovų gynybą, gal po truputį vis duos jisai daugiau naudos. Hebra, reikia papildymo ar ne? Na, reikia, manau, kad reikia, bet matyti, kad finansai riboja gal rytą. Nu, aš nes nemanau, ne, kad jie nemato, kad reikia to papildymo. Bet Vitersas, jisai mažiausiai per pus brangesnis už Lekūną buvo. Tai atrodo tų finansų ir buvo tam vienam žaidėjui ateiti į Viterso vietą. Aš nelabai suprantu šito sprendimo pasimti iki sezono pabaigos Lekūną. Nu, aš tiesiog nesuprantu. Kam dabar jimt, geriau pasiknaisiot rinkoj, ar Lekūnas dabar kažkoks gelbėtojas ir rytui, aš tikrai nemanau. Nu, jis atskirose rungtynėse gali retkarčiais sublizgėti, kartais ir jam tritaškį pakrenta, kartais ir pasigina, bet labai kartais. Mes ir būtent šnekam apie retkarčiais, tai čia... Nu, plus dar Lekūnas ir neatrodo vos neblogiausiai tarp aukštų ūgių, tai tas irgi. Šiaip norėčiau, nes tik dėl papildymo, kad, kaip sakant, įsipliekstų konfliktas, bet nu, nelabai galiu, iš tikrųjų. Ne, jo, aš... Vat grinai, ką tu sakėjai, tą patį, nu, man keista iš tikrųjų, kad vat Buitersui neatvažiavus, nėra ieškomas dar vienas toks, bet kita vertus, nežinau, nebuvo Gyčio Radzevičiaus, aišku, tose rungtynėse, tai tiek dėl kamolių, tiek šiaip, nu, žiauriai trūksta jo, ryto, turbūt vėlgi ir biudžetas, nu, tikrai neleidžia turėti jau tiek daug, sakykim, lygiaverčių pakeitimų natūraliai, tai jeigu toks žmogus iškrenta, tai jaučiasi, tai gal... Iš tos pozityvesnės pusės turbūt vadovybė irgi kažkiek žiūri tą sudėtį, tiki, kad nu, ta žaidimas tikrai ne, visą laiką toks nebus. Tie pralaimėjimai tam pačiam Lietkabeliui ar sakykime, Izraelį, nu jie nebuvo beviltiški, bet aišku, turbūt meluočiau, jeigu sakyčiau, kad pasitikėjimo komanda daug. Čepas labai gerai pasakė apie psichologiją, faktas, kad tai nėra, kad ryto visi tie metikai iš vis negali pataikyti. Kai komanda pralaimi iš tiek rungtynių, tai kerta, aišku, per smegenis ir nėra dabar rytas pačioje geriausiai psichologiniai situacijai. Nu, bet žinot, dabar vis tiek jau komanda turi parodyti, kad iš tikrųjų yra komanda, nėra laiko įsivažiuoti. Ateina Wolfsai, Žalgiris, vėliau žudbutinis FIBA čempionų lygos mūšis. Taip, tvarkaraštis yra nedėkingas, bet reikia rodyti kiaušus. Ta prasme, dabar ir čia, nes kitaip gali nuplaukti zonas Europai. Ir jeigu šita komanda gali žaisti, mes jau nebegalim teisinti jos dėl to, kad psichologija bloga. Jie turi parodyti, iš ko jie yra nulipdyti. Visom komandom sąlygos yra vienodos. Ir tu žinai, kad tu sezoną pradedi anksti ir kiekvienų rungtynių kaina Europoje yra didelė. Tai tu, nu, žinau, aplinkybės yra sudėtingos, bet reikia. Ta prasme, čia nėra. Čia nada, Fede, nada. Taip, dar tą vieną mintį pasakysiu. Kai išėjo, buvo, nu koks jis bebūtų, atrodo senamadiškas centras su jo nepasikeisi ginamaisiais. Matome, ir buvos, ir Gagičiaus Lietkabelį išėjimas neigiamai atsiliepė vien komandom. Tai tokie centrai, nuo kuriem gali kišti ant ūso ir jie gali stumdyti varžovus, rinkti taškus ir prieš jos dažnai dvigumido, nusimesdavo ir lengviau būdavo išsklaidyti varžovų gynybą. Zavackas mintį pasakė, kaip tik per Pick and Roll podcastą, sako, mes norėjom greitesnio
greitesnių aukšto ūgių. Tai Lietkabelio vadovai tą patį. Jo, kad galėtume bėgti greitą polimą, bet vėlgi, kaip ir minėjau, kertasi biški, tu negali nusimti kamuolių, tai kaip tu pabėgsi greitą. Taip, nu, bėgti, tai visi penki nebėga, nu buvai nereikia bėgti greitą polimą, jis siema kamuolį atlieka pirmą tą vadinamą pasą, perdavimą, tai geriausias. Keista. Tai jo, trūksta to, man labai trūksta to vienas prieš vieną žaidėjo po krepšiu. Opcijos, kaip sakant. Opcijos pasirinkimo, opcija negalima skaičiai, varianto. Tai nežinau, varyto kompresas turėtų būti tas toksai žvėriukas, kuris galėtų gal ir pataikyti ir palipti ant lentų. Reikia tu biški tokių raumenukų, žinai. Bet Jervisas Williamsas, nu, kuris gali lipti šoką žvėriškai, bet nu, kol kas tai blankiai tikrai atrodo labai. Jo, bet jis kol kas toks vienintelis tokiu potencialu, kad gali palipti ant lentų. Dar vienas klausimas, Hebra, daug kas šią Skalambiją šneka, jau giliotina Džibėnui ruošia. Ar ne, čia normalu, tai normalu, kad klausimas yra keliamas dėl jo kėdės? Man. Nemanau. Aišku, jis turbūt su Zavacku kartu ir rinkosi tuos žaidėjus. Tai kažkiek kaltas dėl prastokos komplektacijos. Bet dabar nemanau, žiūrėk, ir vienas argumentas, kad tarkim, rungtynės su Lietkabeliu buvo labai susikurta daug gerų progų metimas. Vadinasi, tie deriniai kažkiek yra nu, efektyvūs. Ir kamuolys nebuvo, ir deriniai geri, kad nu, visiškai laisvi nepataikė, gal dešimt, daugiau negu 10 tritaškių nepataikė, visai nedengiami Vilniečiai. Tai Padžimėnas neįmes, bet progos susikurtos buvo geras. Jo, ne, man tai nu, visiškai būtų nesąmonė. Manau, kad su tokiu vis tiek praeito sezono rezultatu, nu, tu turi užsidirbti tą kreditą, tu turi kažkiek, net ir, nu, kaip pasakyti, šansų suklysti. Tai čia kaip, nežinau, iš kitos operos, bet kaip Lesteris laimėjo Premier League tada su Claudio Ranieri, nežinau, kolegos, ar prisimenat. Ir kitą sezoną atleido. Nu, tai toks, tai vat čia, aš nežinau, bet nemanau, kad tai bus. Aš apskritai net nesuprantu, ką tai keistų, nes, nu, sakykim, ar kitas kažkoks atėjęs treneris galėtų ryškiai ten pagerinti, nežinau, pozicijas čempionų lygoje ar dar kažkur, nu, nemanau. O čia irgi, sakau, nebuvogi. Taip, su komplektacija yra bėdų, bet ta žaidimas, nu, nėra jis kažkoks toks taip, tragiškas. Ne, tikrai per anksti, jeigu, kaip buvo Donaldo Kairio atveju, kai jis rytą treniravo, jau matėsi komandą ir sugultusi psichologiškai, buvo, jau nebetikėjo trenerio sistema, nors treneris, manau, tikrai nėra prastas. Tada taip, jeigu bus tokia, bet tokia situacija dar nesiklosti. Nu, Gedvidas Vainauskas su jumis nesutiktų. jau nebebūtų Žibėno turbūt prie Gedvido. Aš irgi sutinku su tuo, kol kas dar yra anksti, bet taip svarstant hipotetiškai, jeigu gauni prieš Vulfsus, prieš Žalgirį ir nuplaukė sezonas Europoj, tada jau nežinau. Ne, manau vis tiek ne, nes laukia dabar su Peristeri, dviejo Peristeri nukalė Tenerife, čempionų lygį ir užti... Normaliai, tai vadinasi ten gana stipri komanda ir reikia būtinai laimėti abejas rungtynės. Čia tikrai yra sudėtinga, reikia daug naujų žaidėjų, aišku, reikia laiko sustiguoti visą kitą, aišku, trenerio dalis kalties, bet nemanau, kad dėl to jam galvą reiktų nuimti, kad ir nepatektų į kitą etapą čempionų lygų. Plius prie Gedvido neliko ir Kurtinaičio rimo tada, tai nemanau, kad kažkoks rodiklis, ką tas žmogus mano apie trenerius. Jokau, Hebra. Jo, šiaip norėtųsi ir iš Margirio Normanto biškį daugiau, nes jisai yra tos čempioniškos komandos likęs dabar kapitonas. Labai gerai sezono Margo pradėjo ir taip atrodė toks lyderis gynybo ir polime gerai pavarydavo. Dabar taip pristojo Margo, nesusimeta savo metimų ir norėtųsi, kad tie Kuliackas, tie praėjusios komandos, nu, praėjusių metų čempioniškos komandos žaidėjai nu, parodytų pavyzdį gerą, nes Varadžiui, kiek girdėjau, Varadis dar turi piršto traumą, dar iki galo jam nesugijęs pirštas yra tai aišku, čia su juo dar galima laukti, bet reikia, kad pradėtų žaisti ne vienas, ne pusantro žaidėjo, o 4-5, nes mes matom, kiekvienas rungtynės yra Fosteris, ir tada ar tai kažkiek Echodas, ar kažkiek Fridriksonas, bet Hebra, dviejų vieno pusantro žaidėjo neužtenka tiesiog laimėti prieš tokias komandas kaip Lietkabelis. Jų galim pasimti Prienus Gargždus su visa pagarba ar Neptūną, bet tu negali pasimti tokio kalibro komandų su vienu ar pusantru žaidėju.
Turbūt tiek apie rytą ir Lietkabelį. Kitos turbūt geriausios turų rungtynės vyko tarp Jonavos Ibet ir Utenos Juventus. Tai mačas šiaip vyko šeštadienį, bet manau, kad aistros netvėso iki pat šiandien. Dar kunkuliuoja. Kunkuliuoja, jo. Nu ką, nu, baudų metimų balius. Abi komandos metė 60 baudų. Buvo sušvilptos 49 asmeninės pražangos. Ir Hebra, man, pavyzdžiui, tikrai buvo sunku žiūrėti šį mačą, fiksuojamas kiekvienas prisilietimas rungtynės, tikrai nebuvo tokios fiziškos ir tas pražangų kiekis, mano nuomonė, neatspindi tikrojo vaizdo. Ir techninių pražangų kiekis. Septynios techninės pražangos. Tai... Nu, aš irgi, ypatingai trečiam kelinį, ten buvo epizodas, kai, kaip ir kalbėjo, man atrodo, nu, teisėjai paleido rungtynės ir jau senai neprisimenu tokių rungtynių, kad buvo kokie nu nežinau, turbūt 7-8 epizodai iš eilės praktiškai, kur buvo kažkokie, nu, žiauriai karšti ginčai, kurie ir dažniausiai pasibaigdo techniniam, tai ten ir Edvinas Šeškus gavo techninę už tarsi tą, vadinkim, trash talk, ar kaip čia pasakyti, erzinimą varžovo, bet ten tokia irgi kaip ir ginčita situacija, nelabai mačiau daugiau tokių atvejų, nes ten tokio kaip ir nebuvo kažkokio susistumdymo ar dar kažko. Žinai, kaip ten buvo, sorry, pertruksiu. Hamiltonas rėkė ant Olstono. Ir Šeškus pagalvojo, kad jisai rėkė ant jo. Ir Šeškus kažką pradėjo kalbėti atgal. Ir Mačiulis be jokių ceremonijų, bam, techninė. Ir Šeškus pats nesuprato, ir aš, pavyzdžiui, nesupratau. Tokioj tai situacijoje iš karto kalti techninę, paskui dar buvo situacija antram kelny, Šulskis pats stumė ranką Hamiltoną, netrukus pats suklumpa ir pameta kamulį su švilpima pražanga Hamiltonui. Nu, kurios mano nuomonė tikrai ten nebuvo. Okei, švilpukas yra ir kairys sureagavo ir jam iš karto techninė paginčitino epizodo. Aš manau, kad jeigu yra ginčitinas epizodas kažkoks tai ir teisėjai galbūt biški jaučia, kad gal čia pam, tu negali iš karto duoti be ceremonijų techninės pranugas. Šiaip beje pagalvojau, LKL'as kūrė tikrai labai gerą turinį ir buvo tas mic'd up epizodas Jonavos ryto rungtynių, kur Šeškus sužibėjo, nusėgėjo mikrofoną ir viską buvo galima girdėti. Pagalvojau, gerai, kad tose rungtynėse jau ir tai užteko ir emocijų, ir keiksmažodžių. Čia, man atrodo, jeigu šitose būtų prieš Šeškaus prisegtas mikrofonas, kai Laurinavičius dėjo dvi techninės iš eilės, tai būtų vaizdų. Kalbėjau su Šeškum dar vakar apie tai, na. Na, jis įstikinęs, kad tiesiog nemėgsta Laurinavičius jo. Nu, būna žmonių, kur kažkiek biolaukai nesutampa vienas kito, nemėgsta, nekenčia, manau, čia vienas tų atvejų. Tai šešku, kai teisėjo Laurinavičius, jau reikia, nu, kažkaip... Raminamųjų prieš rungtynės. Taip, kažkokių raminamųjų, žinai, ne, nes, nu, kitaip, nes jis tiek nesusivaldys gausta techninė. Va čia bažėti statistikų, kiek Laurinavičių šešku yra skyręs, aišku, nelengva būtų skaičiuoti, bet tikrai turbūt, labai daug. Turbūt pats Laurinavičius, gal istorijoje yra turbūt daugiausiai techninių pražangų sušvilpęs teisėjas galimai. Tai, o grįžtant prie to kertinio mačo epizodo, kai Bensonas nustūmė Valeiką, švilpukas vėlavo gerokai ir Virgiui net laikė nervai, jis pradėjo draskytis. Ir Jurgis skalo ne vieną, o dvi techninės Virgiui. Aš suprantu vieną, bet dvi man čia yra nepaaiškinama. Žinant Laurinavičių, kaip pakankamai impulsvoka teisėja, galbūt nu, tai kažką paaiškina, bet mano nuomonė turėtų būti kažkoks tai pokalbis su arbitru iš lygos pusės, kad jeigu jau buvo prieš tai sušvilpti keli, galbūt abejotini epizodai ir dar pavėluotas švilpukas ant viršaus, reiškia, gal neteisėjaujama yra labai gerai tose rungtynėse ir tą karštą trenerį tu turi iškentėti, nu sušvilpkiam vieną techninę pražangą, bet duoti iš karto dvi, kaip pats vėluoji su sprendimais ir o čia bam bam, Virgio rungtynėse nebėra ir Jonava praranda trenerį likus pusantro kelnių iki rungtynių pabaigos. Bet ketvirtam kelnyje, jeigu grįžtant prie pačio krepšinio, tai nu, vis tiek Jonava ten nu, realiai paleido pergalę. Jie turėjo plus šešis likus minutį, plus ketvirtam kelnyje Juventus berods pus penktos minutės nepelnė netaško. Kad šiaip irgi spūdinga, kad vis tiek rungtynės laimėjo, bet jo, plus šeši likus minutį, ten, na, aišku,
Utenos presingas, bet ir atrodė biškai, kad Sibetas su perdavimais ten tokie kaip ir sudėtingi, tarsi nereikalingi perdavimai, ten paprasčiau būtų sužaidę, gal ir būtų ištraukę. Redžiu Milleris atvarė į Jonovą ir sumetė. Ai, taip, ja, taip. Ja, ja. Tai jo, nu, tas buvo, kad buvo tų perdavimų tokių, kur, aišku, ir Utenos presingas davė taip savo vaisių, jie labai gerai užpresingavo, ir jie, kai ten 5 taškus per 6 sekundės sumetė Hamiltonas Trajaką, tada Šeškus prarado kamuolį ir Skučas įmetė 2 taškus. O vėliau, ką Paliukėnas persvėrė rezultatą ir Jonova turėjo viską savo rankose, turėjo 2 gerus šansus išplėšti pergalę arba pratesimą. Iš pradžių Bičkauskis nepataikė žiauriai patogios padėties, realiai iš pokrepšio, o paskui lemiamo atakui pats prarado kamuolį, tai šiaip statistiškai žiūrint puikios Bičkauskio rungtynės, bet tos klaidos ir neišnaudoti šansai, okei, ten teisėjai gal kažkiek nepakontroliavo tų rungtynių, čia jau yra kita tema, bet pats paleido rungtynę. Bet čia dažiai iš nuovargio jam krūvis milžiniškas sezono pradžioj ir arė gynyboj kaip už tėvynę, tai na, galima kažkiek jam atleisti už tai. Ir šiaip Jonavos rezultatai fantastiniai, sakyčiau, pagal sudėti, jie dar pasims vieną kitą žaidėją, tai iš vis tik, kaip ir pernai, realiai ketvirtuką gali pretenduoti. Jo, vakar neturėjo jokių šansų pasvalys, realiai. Nu, norėjau sakyti, kad jo, psichologiškai reiškia nepaveikia pralaimėjimas, sunkus, realiai iš karto atsitėsi pergalę. Dar norėjau pastebėti Juventuso gynėją Hamiltoną. Talentingas, super talentingas žaidėjas polime, bet gynyboj. Nu, mane ta prasme išmušė iš vėžių, tikrai konkrečiai. Eina, nu, daro pick and rollą ir Hamiltonės ne taip, kad agresyviai per viršų sektų savo žmogų. Nei per apačią lindo, bet per viršų taip išlindo. Ir taip, žiauriai lengvai ristelė bėga, ta prasme, tas iškart pranašumas, bam taškai. Nu, ir man tas dar tokia mintis, Tautvydas Kubilius komentatorius išsakė per transliaciją, neva kažkas iš Utenos vadovų kalbėjo, kad jeigu 3 iš 4 rungtynių Hamiltono koncentracija yra gera, sako, mum tai tinka. Nu, nežinau. Taip, čia panašiai Keiveris elgėsi, kai tingiai gintis Wolves komandai. Irgi komentavau ne vieną mačą ir pastebėjau, nu, nu, tiesiog ilsisi, kaip sakoma, už gynybą gauna pinigus tik už polimą. Už gynybą neatsakingas. Jo, gynybą tik silpniem. Bet aš kalbėjau su Kurtinaičiu dėl Keiverio, tai Rima sako, nu, žiūrėkit, tai yra pirmą sezoną Europai žaidžiantis. Ne, čia ne pertrauksiu, nu, ką jis daugiau sakys. Tiesiog matosi, kad jis patinginiauja vienas prieš vieną. Čia nekalbu apie komandinės gynybos schemas, kur gal kažkur nesusigaudo. Aš apie tas situacijas, nu, kur jau akivaizdu, kad pastangą. Gerai. Bet ne visada, bet kai nori, jis gali gerai pasiginti. Galėtų pasimokyti iš Paliukėno gynybos Hamiltonas. Paliukėnas polimoviškai. O, Paliukėnas, toks Paliukėnas dirba. Koks kojų, kokios jo kojos stiprios gynyboj, kaip jisai stoja. Utenos Pipenas. Taip, ir polime pažangą dar anksčiau, tai beveik nesiverždavo, nemesdavo, dabar tikrai. Nu ką, gal tiek pereinam prie vilkų. Tai įsivažiuoja Wolvesai po truputį ir atrodo vis geriau. Kamuolys juda labai smagiai, kas man labiausiai turbūt patiko iš vilkų žaidimo. Jeigu pačioje sezono pradžioje Keiveris gal kiek papiknaudžiaudavo individualiais veiksmais, dabar atrodo, kad Kurtis po truputį skiepė jam, kad reikia dalintis kamuoliu ir kada pasiautėt. Ir jo ir Ado Juškevičius tandemas, tai atrodo kaip jį ir Yang, žinai, vienas kitą jie papildo, Keiveris drasko prasiveržimais, o Juškevičius vis garsiau primena, kad tiesiog yra lėtinis snaiperis. 60 naudingumo balų, beje, per abu po 30, tai ten 2/3 naudingumo balų ir surinko Juškevičius su Keiveriu. Ja, tai dar, pamirškim dabar, Eigirdas Žukauskas, Kozys traumuotas, tai Kozys, kad žais prieš rytą mažiau šansų, o Eigirdas Žukauskas gali jau ir žaisti. Bet taip, Wolvesai iš tikrųjų išsivažiuoja ir Invernici jau taškų pelno. Panašus į žaidėją dabar. Jo, nebe statistas, žinai, atrodo. Tai aišku, bet centro jie ieško intensyviai.
Nes kad ir kokią formą gautų, be centro bus sunku net į ketvirtą patekti. Taip, nes yra tas mobilumas, Invernici ir Minioto, ir tas polime viskas tvarkoja labai gražiai, ir jie ir bėga į priekį, ir greitos atakos, nu bet gynyboje ateina Zohorė ir Urbutis. Ir daro, ką nori. Plius ir prieš Šiaulius, nu šiaip nebuvo ten lengva. Ten realiai dar ketvirto pradžioj vos ne taškas į tašką ėjo. Taip, dėl to ir nebuvo lengva, nes po krepšių buvo problemų ir Zohorė prisikūrė labai daug tokių paprastų elementarių situacijų, kai gauna prieš kokį Minioto arba Invernici. Nugara, du driblingai, petukas ir taškai, žinai. Tai jo, reikia fiziško centro sezono, jeigu tu nori kovot dėl kažkokių aukštesnių pozicijų, bet dabar kalbėjau su Rimu vakar, tai sakė, kad yra ieškomas darbinis centras, kuris galėtų muštis dėl kamuolių, saugot krepšį, atnešti fiziškumo. Tautvydas Lideka gal tarp kandidatų? O, atitinka visiškai. O jis dar gyvas? Lidekai paliepus man panurėjo. Kur tu na... Le, čiapai, tu geras. Kurtinaitis taip pat užsiminė, kad įsigijus centrą sezono eigoje, jeigu trūks dar papildomos jėgos kažkurioje tai pozicijoje, Vulfs gali atrasti dar pinigų ir kažką nupirkti. Tai čia Vilkai turbūt iš tarptų komandų, pavyzdžiui, Ryto, Lietkabelio, jie turi didžiausius kozerius, kas yra susijęs su sudėties klausimu. Bet tokiu metu normalų centrą rasti yra sudėtinga, plius jie labai brangus, o tie, kur brangus dažniausiai jau turi klubus, tai manau, kad bus nelengva. Nu, aš girdėjau, kad laukia, kol NBA kažkas atkabins. Bet tai, kad atkabins. Jau, šiaip jau NBA kaip ir daugumą atkabino po tų treniruočių stovyklų, gal, tai vat įdomu. Tai kiek žinau, tai bus ne šiaip savo kažkoks tai rotacijos užpildymas kaip Lekūnas rytui, tai bus rimta pavardė kažkokia, tai nu, laukiam. Tikrai bus įdomu, jeigu jie dar pasistiprins, nes kaip tik realiai šiaip labai komanda dabar gerai atrodo ir aiškas, labai aiškus minusas. Ir kai tu tą minusą matai, šiaip dabar labai daug pliusų ir matai, ko aiškiai trūksta, tai nėra, yra aišku didžiulis galvos skausmas surasti gerą centrą, jo. Bet tu matai, kad vienas dalykas akivaizdžiai trukdo, kiti dabar plius minus gerėja, tai Vulfsai eina į gerą pusę. Manau, antro Japonijos lygoje ir centriukų yra, kur galima, galima paimti. Aptarti naujoką. Žaidimais. Tai va, kodėl? Tai sužinojo dėl naujoko. Juanas Gomesas de Lianio, taip reikėtų tarti. Na, paimtas realiai ne dėl to, kad duotų kažkios apčiuopiamos naudos, dėl to, kad tikimasi surasti remėjų Filipinuose, kur yra daugiau nei 100 milijonų gyventojų, kur krepšinis akivaizdžiai populiariausia sporto šaka, mano draugas gyvenas Filipinuose, tai sakė, net ne miestelį, kiekvienam kaime aikštelės krepšiai stovi, visa šalis pamišusi dėl krepšinio. Kita vertus, jis, kalbėjau su klubo atstovai, nu, nėra toks silpnas, jis tik yra neįtikėtinai šoklus, sako, dedo beveik apsisukęs 360 laipsnių. Oho, tokio ūgio. Tai yra labai staigus ir psicho... Nu, kaip aš jaunas buvau, panašiai dėdau, dabar tai žinai, tik nuo taburėti. Tai, sakė, ir psichologiškai nėra silpnas, nu, vakar nepataikė į lanką, tą įtampą jautė, sakė, yra klimatizacija, jis jaučia gal vienoj treniruotėj dalyvavęs, tai tikrai iš jo nėra labai ko šaipytis. Internautai jau leipo iš juoko, kai mes aš irgi ryte atsinčiau tas epizodus, jau Hebra tarkuoja, jau jam... Nu, aišku, jokingai atrodė. Nu, pripažinkit šiek tiek, kai visi tie trys metimai ėjo pro šalį, bet aišku, čia yra labai suprantama, galima pajokauti, bet žmogus ką tik atvažiavęs. Keturis kamuolius atkovoja. Kažkaip atrodo rašoma, jo agentas sako, ūgis metras 85, bet klubas stovi, sako, nu, žemesnė. Oho. Jo, vėl Rimas papasakojo, kad mato Delianio perspektyva ir jis gali būti geru pagalbininku. Rimas sakė, kad jį mato kaip antrą numerį, o gynyboj filipinietis gali sulaukti užduočių, kaip stabdyti mažiukus. Tai aišku, Rimas nepasimetė,
jog nesupranta, kad tai didžiaja dalimi yra marketinginis ėjimas ir, ir pasakė, kad tai nebuvo jo pirkinys, bet aiškiai pasakė, kad problemų su tokio žaidėjo įsigijimu neturi ir normalu, kad klubas daro biznį. Kaip, jų, kaip jūsų, pavyzdžiui, kaip jums atrodo, Lukai, matau jau degis pirgi. Tai norėjau sakyti tik tai, kad tos pirmus porą sakinių, tai manau dar į tą filipiniečių kalbą išvers ir tikrai įdės į savo puslapį, kuris jau yra paruoštas filipiniečių vartojimui. Šiaip dėl tokio įsigijimo, dar priduriant, tai jo, nemažai teko susidurti su filipiniečiais, tie gyvenant Londone ir, ir, ir žaidžiant krepšinį, dar labai mėgėjiškam lygį, tai ten dėl krepšinio tikrai absoliučiai išprotėjo, ypatingai, aišku, dėl savų žaidėjų ir dėl NBA, žaist realiai nieks nemoka ten, turiu menį, tarp, tarp tokių vat mėgėjų, kaip manau, kad mes 3 prieš 3 laimėtume ten prieš daugumą tris, mes, fanų, mes kaip sakant, jo, jėzų. Mes trysia. Čia papasatykam penkto ir viskas. Tai va, o šiaip, ką žinau, sporto verslas, tai mano, mano sritis, tai, nu, šiaip kaip ir gerbiu tokį įėjimą, jis gal ir vis, kaip ir protingas, tik man vienintelis dalykas yra, kad šiaip, iš, kad ten žmonės myli krepšinį, tai faktas, kad jie komentuos, laikus dės Facebook'e, mes tą jau realiai matom, ir tas tikrai bus, bet ištraukti iš to pinigus šiaip nėra taip paprasta, kaip atrodo. Nu, ta prasme, nėra, tai, nes, sakykime, tai pačiai NBA, tai yra, na, tai yra nemaža rinka, bet toli gražu ne, ne iš didžiausių, ten ir ekonomika žaidžia tame, nu, tai vat, man tokie pasakymai, kad ten vat dabar visi puls mokėti ten $5 ar $3, kad ten pažiūrėtos rungtynės ar dar kažką, nu, nežinau, pažiūrėsim. Plius dar yra visokių sutartinių dalykų, LKL jau turi tarptautinius partnerius, taip toliau, tai čia, nu, nėra taip paprasta. Plius Filipinai nėra turtinga. Ne, tai, taip, ir, ir, ir apskritai, parduoti yra, nu, sunku. Vat su remėjais kažką gal vis tiek ten, to labiau žemelis turbūt ir, ir kažkokį verslą jau ten daro, tai gal iš tos pusės taip, bet... bet. Tai gal pajukausiu kitas įmes gali būti koks nors legionierius iš Libano, nes Libanas, Filipinai, ten pasaulyje yra kelio šalis, tikrai ir Lietuva, trys, populiaria. Tai va, gal kažką iš Libano dar būtų galima nugriebti. Prieš keletą metų ir iš Kinijos būtų galima nugriebti, dabar jau turbūt vizos ir, ir, ir Lietuvos krepšinio lygos ten nerodė. Be šansų. Be šansų, jo. Tai dar patiko Kurtinaičio frazė interviu, sako, kokią maštą man duosit, tokią aš ir vairuosiu. Tai esmė paprasta, kad nu, Kurtinaitis ne, nesiparina dėl šito pirkinio ir aš manau, vieni girdėjau nuomonių, kad jį forsuos daug žaisti. Bet aš nemanau, kad tai bus, nes vis tiek klubo vizija ir tikslai ir sukomplektuota sudėtis yra aukštiem tikslam, ieškomas kažkoks tai geras aukštaūgis, dar kur Knights užsiminė, kad dar kažkas gali būti. Nu, tai prasilenktų su kažkokiais. Tik žinai, jeigu jis nežaidžia, tai tada ir Filipinose neįdomu, ne? Ne, tai taip, tada... Kaip plus, ne, žiūrėkit, plus dvacokas. Nu, tai. Kaip ir vakar, ten plius 20, nu bus tokių rungtynių. Taip, tą norėjau pasakyti, kad kai ar pralošinės daug, arba laiminės, ir, ir tada jau galim visas minutės tas atiduoti jam. Taip, tai mano nuomonė, jeigu jo lygis negadins žaidimo, arba jis nežais, aš visiškai sveikinu tokį Wolfsų ėjimą, tai klubą daro įdomesniu. Taip. Milašius trina rankom, LKL-ui pritraukia žiūrovų, mum basket newsui tai daro skaitomumą, gali išspausti iš to filipiniečio tikrai nemažai. Ir NBA irgi ėjo į Kinijos rinką, norėjo prisitraukti ir prisitraukė milijonus gerbėjų, gali ir prisitraukti žiūrovų iš Filipinų pats LKL-as, tai čia man tai čia visiškai, aš neturiu jokių problemų, man kaip žiūrovui yra įdomiau, kad Alitui yra filipinietis ir, ir pačiam turbūt alitiškiam ir visiem LKL žiūrovom. Jie, žiūrėkit, kiek kalbų, kiek visokių iš karto highlightus kerpa, tiek lietuvių puslapis baudos aikštelė, tiek ten filipiniečiai patys jau po rungtynių iš karto išsikirpo jo, nors taškų neimėte bičas. Nu tai yra įdomiau. Kodėl tai taip ir, ir nėra, nu dar kartą pasakyti, jis nėra, vis dėlto yra Filipinų rinktinė žaidėjas, o Filipinų rinktinė, nu nėra tokia silpna, tai jūs ten universitetų lygi buvo geriausias žaidėjas Filipinuose. Tik tai, kad antra Japonų lyga, gal ir kiek ten 5 taškai turbūt neskamba labai, labai solidžiai, tai čia gal iš ten atėjo tas, nu, ta abejonė, sakykim taip. Svarbu nepadaryti visiško cirko iš to, kai buvo Prienuose. Na, bet čia yra visai, šitam klube dirba visai kitokie žmonės ir visai kitokie sudėtis, nei tada buvo Prienuose, Prienai buvo dugninė komanda, ne dėl bolų vien, jie buvo ir šiaip labai silpno, kad ta sudėtis visokie Lukašovai žaidė.
Tai aš manau, kad čia yra rimta komanda, kuri dar pildysis ir šitas Delianio ėjimas, tai ką, nu, pasėdės, pamojos rankšuošiu, pažaistas, vadinamas šiukšlių minutės. Mm-hmm. Ir aš tai manau, kad viskas tuo yra žiauriai gerai. Čiapai, mielas bičiuli, per kur žiūri krepšinį? Aišku, ne gau 2, ne gau 4, gau 3. Gau 3, generalinis Kauno Žalgirio partneris. Tik per gau 3 fanai gali žiūrėti visas Žalgirio rungtynės. Bet jeigu rimtai, šiaip labai daug gero krepšinio turi gau 3. Gau 3, būtent per gau 3 aš ir pats žiūriu, ne tik LKL, mūsų mielą LKL, apie kurį čia tiek daug kalbam, bet realiai jie, nu visą ką šį turi, ta prasme, NBA, Eurocupas, Eurolyga, krepšinio čempionų lyga, Ispanijos lyga, kur Šara ir Hebra gali stebėti. Šrivankos viešbučių lyga. Jo, Japonijos antra lyga, apie kurią jau kalbėjom. Ne, nu tu paskutinių gal neturi, bet tikrai be konkurencijos. Ir naudot patogų tiesiogiai atsisukt rungtynės. Realiai, Gustavai, jaučiu tu, vat, taip gerai ir pasiruošiu podcastam, nes pastovi ant go 3, atsisuki tas rungtynės, pasižiūri. Bet taip ir būna, žinai, aš gyvenu lofte, tai antram aukšte miegu, ryte atsikeliu, nu, pasidarau arbatėlės, kavytės, kažką pavalgyt, atsigulu į lovą. Nu ir ką, gau 3, ruošiesi podcastui savo ramiai. Žinai, tiek daug ašio yra iš tikrųjų dabar nesvietiškai daug. Tai tu visko gyvai nesužiūrėsi ir kad ir gyvai viskas puikiai yra per gau 3, o jeigu nori, paimi ir atsisuki. Nu, pati geriausia. Dėl to taip gerai ir pasiruoši, tai reik su Miklau kalbėti, kad tau čia algą keltų, ko greičiau. Taip, taip. Ir kol... Bent jau dvigubai. Būtinai. Kol mūsų podcastą pristatys ir jiems, tai čia iš vis, nu, tikrai. Čia pasakai. Be kalbų. Visiems mums nubirės, tikėkime. Dar čia pasakė, gaus toj paskirą, jo. Tai galės irgi pasakėm, pasibaigė galiojimas, tai dabar gaus turbūt nemokamai. Kaip priklauso čiapui, žinai. Aš halevą mėgstu. O šiaip mesgi, jo, kai kalbėjom daug apie naują Wolves naujoką, tai kažkaip įsidiskutavom ir sakom, reikia pakelt vėl LKL archyvus. Ir pasidalinti top 3 įdomiausi legionieriai LKL istorijai, tokia egzotika, sakykim, tai čia tokių... Egzotiškiausi, gal jo, mūsų čia visiška nuomonė, ta prasme, teisingų, neteisingų atsakymų nėra, bet vat, kas, bent jau aš kaip rinkau, tai vat, kas užkliuvo, ką prisiminiau ir kažkokį įdomų faktelį ir vat, kodėl tai buvo egzotika. Tai kalsim po 3, aš tai ir daugiau turiu pasirašęs, bet čia vis, kaip sakant, išrinksim jau pačius ir trumpai apie juos. Tai Gustavai, šį kartą jau tu matau spirgi, nori kalbėti, pradėk. Nu, žinai, retro temos yra mano temos, man labai patinka knaistis po archyvus, tai į šitą pažiūrėjau rimtai. Tai šitą istoriją man papasakojo mano patėvis Valdemaras Savastianovas, linkėjimai, kuris tuo metu žaidė už Klaipėdos Neptūną. Tai keliamės į 2003 metus Kinija, Neptūnas ruošėsi sezonui Kinijoje. Tuo metu komandos vieni iš bendrasavininkų buvo kinai ir vienas iš jų sporto ženklo, sporto prekių ženklo Anta savininkas. Tai čia turbūt vieninteliai metai, kai Neptūno aprangos buvo ne mėlyna balta, o raudona geltona. Įsivaizduojate? Aš neprisimenu net tokio. Taip, matai, negimęs dar. Wow. Ai, gimęs buvo, bet gal dar. Jo. Tai Neptūnas ruošėsi sezonui Kinijoje ir staiga vienas kinas dalininkas paprašo komandos, kad pasimtų su savim vaikinuką vardu Fofana Abubakara. Sako, pamatęs į Afriką žaidžiantį krepšinį ir jam jo pagailo, pasiėmė po savo sparnu ir atsivežė į Kiniją. Tai Fofana buvo iš Gvinėjos, Afrikos labai skurdžios valstybės ir, kaip sakė patėvis mano, geriausių atveju buvo RKL lygio. Bet tam Neptūno bendrasavininkui tiesiog, nu, taip jo buvo gaila, pasakė, kad pats kinas, sako, jūs veškitės į Klaipėdą, aš jam pats atskirai mokėsiu babkės, bet jūs jį veškitės ir davai, tegu jis kažkiek tai pažaidžia. Tai Fofana tapo mano patėvio kambarioku, sakė, rodė jam nuotraukas, kur su savo gentim stovė apsirišęs kažkokiais skudurais, basas, su pagaliu šalia kažkokio molinio namo, ir kuris ten kažkai laukymiai pastatytas Gvinėjai. Čia prie Klaipėdos, prie Gargždų? Ne, nu baig, tu kodėl žaidėjai mūsų Lietuvą. Tai Fofana griežtai laikėsi Ramadano, sakė, kad ir buvo prastas, ir taip jau buvo prastas krepšininkas, o per Ramadaną iš vis nepaloždavo, nes nu, naktim, tik dienom negalėdavo valgyti ir gert vandens tik tais naktim.
Tai dar papasakojo, kad tuo metu Neptūnas žaidė FIBA Europos tauriai ir važiavo kažkur į Ukrainą, o kadangi Fofana buvo musulmonas ir jisai negalėjo valgyti kiaulienos, tai Hebra jam specialiai išsakė kiaulienos ir pasakė, kad čia jautiena. Mhm. Jisai, sakė, su pasigardžiavimu valgė, apsilaižydamas, sako, kaip skanu, kaip skanu. Ir jam tik paskui, kai jisai suvalgė, jau viską nusivalė, pasako, seniai, čia buvo kiauliena. Nu, bet čia, sakyčiau, rimta kiaulystė. Nu, jo, nu, žinai, tai wow, tų wow. Vaikų bairiai, žinai, tų vaikų. Tai aš šiaip, kadangi irgi biškį žiūrėjau archyvus, kad gal kažkokį praleidau, gal kažkas įdomesnio, man tas vardas užkliuvo. Mhm. Ir aš galvoju, vat, nu, irgi pasižymėjau, bet aš net nei atsimenu, nei informacijos. Tai tu, nu, čia tai nereali istorija. Jo, čia ne. Kai suvalgė, nepradėjo kriuksėti. Kaip aš dažnai kriuksinu. Ne, tai sakė, meldėsi, iškart nuėjo melstis po to, sakė, Lachas jam atleido ir jeigu per tris dienas nenumirs, ne, jeigu per tris dienas nenumirs, tada sako, Lachas atleido, nu, nemirė. Dar bairis, kad Abu Bakaras turėjo šalia lūpas tokio 7 cm ilgio randą ir komandos draugam pasakojo, kad bėgdamas nuo tigro kažkur susidraskė į medį, tai visą sezoną net angliškai nekalbantis Neptūno lietuviai parodijavo tigro garsus ir juokdavos iš tos Fofanos istorijos. Tai jo, o Fofana šiaip jokingiausia ir įdomiausia tai, kad jisai LKL rinko po 3,2 taško ir po 0,7 naudingumo balo, bet jis 3 metus pailiui buvo renkamas geriausių Gvinėjos krepšininkų. Tai, geras. Jo. Wow. Negirdėjai. Po sezono niekas jo taip ir sakė, nebe. Gerai istorija, nu, manau, tik, nebuvau girdėjęs. Tik tai tu gali po tokios istorijos dar kaip sakant, ne, kažką viršaus. Nu, aš kažkiek panašia istorija, jūs gal nebuvot gimę. 2001 metais Šiauliai pasikvietė tokį rusą iš Kaliningrado srities Denisą Novochadskį. Negerinė. 2,21 m. Tada Šiaulių direktorius buvo ilgametis Adomas Klimavičius, legendinis. Jo, daug ir jo nuopelnai, kad Šiauliai trečią vietą užimdavo, LKL rasdavo rėmėjų ir pažinojo verslininkus, kurie važinėdavo verslo reikalais Kaliningrado srity ir mato vienam kaime prie parduotuvės. Vienas, nu, ten toks bokštas valgo batoną, užsigeria limonado ir rūko tuo pačiu metu. Sako, nu, 2,21 m. Tada Klimavičius Sirika sako, atvežkite mums čia ir su juo, pamenu, buvo pasirašytas ilgalaikis kontraktas. Ar ten dėl rūkimo. Aštuonie metam ar kiek. Aštuonie metam. Ne, 2001 pakvietė ir kontraktas iki 2009. Jo, atrodo, aštuonie metam. Tai dėl to, kad užsigeria bukas, limonadai rūko. Ir Sirika sakydavo, nu, iš jo padarysim žmogų. Grūščiką gerą. Bet nieko nepavyko, jis ilgai neužsilaikė, man rodos LKL, gal ir nesužaidė nei vieno mačo. Su juo buvo sunku, nes jam buvo anksčiau atlikta galvos operacija, buvo auglys ten smegenyse. Ir gal tai viena iš priežasčių, kad jis, na, bandė iš jo daryti krepšininką, bet, žodžiu, tu nieko nepavyko, jis grįžo namo ir dabar neaišku, ką veikia. Nu, jo mama ten turėjo tokią kaimę parduotuvėlę, neaišku, ką jis dar ar batoną valgo, ar gyvas, ar negyvas, tai va, tokia prisiminiau istorija. Wow. 8 metų kontraktas, wow. Jeigu nemeluoju, kiek atsimenu. Bet, nu, su juo sėjo didelės viltis, vis daug tokio 78 metais jisai gimęs, tai va, kiek jam dabar jau. Rusų Jonas Paukštė. Apie 45. 23 buvo. Taip, tai va, su Paukštė Šiauliam nepasisekė, prieš tai su Novochadskiu gal nebereikėtų jungt po 2-2-1, 2-2-4, žinai, neatsireika, kad bejėgis kažkokį talentą nulipdyti. Kitas dalykas, gal girdėt, aš atsimenu puikiai pirmą LKL sezoną, man buvo 21 metai, nepraleisdau gal ne rungtynių, Lietkabelį buvo toks Edas Petersenas, amerikietis, įsivaizduok, buvo katalikiškos organizacijos atstovas. Edas Nickus? Gal giminės, nes, tai jisai
įsivaizduok, važiavo į Lietuvą, nežaist krepšinio, važiavo kaip misionierius mokyti anglų kalbos ir Panevėžio žemės ūkio katalikiškoj mergaičių gimnazijai mokė anglų kalbos. Vis žiauriai geras buvo. Kaip taip, ir pasklydo kalbos Panevėžį, net ne, treniravo Lietkabelį legendą Paškauską su Sargūnu ir jie, kiek žinau, sužinojo per Marčiulionį ir per Doną Nelsoną apie tokį Peterseną, nes vis daug sutapimas, kad jis buvo žaidęs prieš Marčiulionį. Kai sąjungos rinktinė buvo Amerikoje turnė ir tas Petersenas žaidė su kažkokio NCAA ar su regiono vieną komandą ir žaidė Petersenas dengė Marčiulionį. Ir kažkaip kalbos iki Donį Nelsono nuėjo ir kažkokiu būdu sužinojo, kad atvyko amerikietis. Bet ten Paškauskas Sargūnas angliškai veik nekalbėjo ir kažkaip nugirdo jam pasivaidino, kad atvyko aukšta ūgis ir nuvažiavo klubo atstovai, ten sužinojo, kur jisai ten įsikūrės ir laukė aukštaugio tas išėjęs, šalia stovi Lietkabelio atstovas, o jis mažiukas, ten metras aštuom keli. Išėjęs rūko. Ne, jis labai rimtas, jokio alkoholio, jis ten katalikas, dabar šiaurės Airijoje, ten su misija, ten irgi moko anglų kalbos. Tai, bet paskui kažkaip priejo ir paklausė, kad žodžiu tas. Tai iš pradžių jį leido, panašiai sužaidė kaip tas filipinietis pirmas rungtynės. O paskui tapo vienu Lietkabelio lyderiu, atsimenu, labai veržlus, labai kibus gynyboje, apie 15 taškų, 3 taškai maždaug 40%. Na, žodžiu, ir žaidė už dyką. Nežinau, Lietkabelį siūlė ar ne, bet negaudavo jis nei cento. Nes jis gal jis traktavo kaip katalikas. Net neužsirbos lėkštė, tačiau iš vis už dyką. Taip, man tai doras katalikas, nu, kaip aš panašiai, nu, už dyką. Tiesiog tai buvo pirmas sezonas ir jis paskui išvyko ir dabar šiaurės. Žinau, Airija gyvena. Tai va, tai dabar ta vėlė. Nu, labai įdomi. Aš pakterai pagalvojau, ar jos Edas Petersenas, nes? Petersenas. Taip, jeigu su Edu Nitsku giminės, ar Edas Kota irgi iš tos pačios giminės linijos. Plus, dar, šiaurės Airijai moko angliškai irgi pagalvojau, kaip ir Airijai angliškai kalba. Bet, gal užsieniečius. Be akcento gal. Palau, dar patysiu. I might. Ne, gal patikslinsiu, šiaurės Airijai jisai bando sutaikyti katalikų ir protestantų bendruomenės. Jo, nu tai čia. Gal ten anglų, nes ten angliškai kalba. Nu ten ta problema, tai jo. Nu davai, Lukai. Okay. Nu aš jį dar, kaip paivairinant keliamės į šiek tiek naujesnius laikus, tai 2016. Pačėso Lietuvos rytas ir toks legionierius Kenny Kadžį. Iš Kamerūno, nežinau, ar pamenat? Volkswagen, Kadi. Ai, Kadi, dėl to. Aš gauti nesimu. Ai, nes nepagavau, nu. Jo. Kažką pamenu. Kadi, Kadi, tai va toks atvyko trumpai, tai kas šiaip įdomu apie jį, kad tai jis iš Kamerūno ten Amerikai mokėsi, neblogai žaidė, bet vienu žodžiu, Vilnių atvykęs netlaikė krūvio. Pačėso treniruočių, pastoviai skundėsi nuovargiu. To šaltovo padėto ant stalo netlaikė turbūt irgi. Jo, alkotesterio, man atrodo, nes jį ten iš ryto, ten skambinavo 5 ryto, kad prisistatytų į Jeep areną ir pūsti. Bet tai va, tai toks buvo Instagramo monstras ir vakarėlių siaubas, sužaidė tik 3 mačius. Bet įdomiausia tai ne tai, dėl to tai nebūčiau dėjęs, bet įdomiausia tai, kad tėvas tai pasirodo vienas turtingiausių Kamerūno žmonių. Ir turi labai daug. Labai daug kompanijų, vienu žodžiu, savininkas. Ir netgi tokios kompanijos kaip Kadži Beer. Va dabar kolegom rodau, kur yra jo pavardė. Pasirodo populiariausias alus Kamerūne. Kažkur tai skaičiau, kad nu, ten ale toks švyturio ekstra atitikmuo ar Budweiserio ar dar kažko. Ar kito lietuviško alus Wolfo. You name it. You name it. Tai va. Kadži tai kadži. Yeah. Kadži tai kadži, nu. Aš turiu dar. Kadži čia kadžiulio, kažkas tolimas giminai. Nu, aš turiu, jeigu Fofana buvo prastas krepšininkas, tai su Larry Ayuso nieko panašaus. Tai vienas smagiausių turbūt stebėti žaidėjų per visą LKL istoriją.
Puerto Rikietis, kuris dalį 2005-2006 sezono praleido Žalgirį. Tai tuo metu kauniečiai žaidė tokį gatvės krepšinį. Jav streetbolo legenda Reggie Freemanas, neilinius pasiukus dalinės, Edas Kota, vėl Edas, į polimą orientuoti Tanokar, Darišas ir tas pats Ajuso, kuris vieną po kito smaksydavo trajakus ir po pataikyto metimo sukryžiuodavo va taip rankas ir rodydavo Bronx, nu čia yra Bronxo, Bronxo ženklą, žinai. O tada tai, Krapikas buvo asistentas ar asistentas, ar ne Sireikos turbūt? Jo, jo, Krapikas buvo asistentas ir sezoną pradėjo Sireika jo. Tai toks buvo visiškas polimo uraganas Kaune ir iš pradžių veikė taip gerai, kad Žalgiris laimėjo iš per pirmosius 8 mačius Eurolygoje 6 kartus laimėjo ir buvo sunkiai stabdomas. Ir dar viena įdomi istorija, kad jis tiesiai iš oro uosto atvyko į Ekinstos Vilniuje sporto salę. Kaune, Ekinstos Vilniuje? Apie Kaustos. Neseniai nugriauta, beje. Jo, amžinatilsi. Tai atvyko iš karto iš oro uosto, kaip Navikauskas pasakoja, ir sukratė 2-7 taškus iš karto. Ir tai išvedė Žalgirį pergalę prieš Sakalus po 2 pratesimų. Geras. Sakė Navikauskas, kad per pirmą pratesimą vos nesusimušė su Tanoka per minutės pertraukėlę, nes Ajuso kažką ten Tanokai, ką tu čia nesigini, davai gintis Tanoka. Nors pats irgi nesigini, aš jau kaip turbūt, jo. Tanoka Ajuso sako, tai tu čia pat žiūri kaip tik trajakai mes, bet šiaip tai buvo nu, kosminis snaiperis. Bet aišku, tas visas pietietiškas temperamentas pradėjo lyst lauk sezono vidury. Kota susipyko su Sireika, buvo priverstas palikti Žalgirį, irgi istorija, kai Kota įmetė lemiamą metimą prieš Liublianos Olimpiją, susipyko rūbiniai su Sireika ir tada jisai išėjo į Barsą. Kalbant apie Juso, tai jisai tiesiog pradėjo bušovot. Prasidėjo žolytės problemos, dažnai atvažiuodavo į treniruotę su 3-4 policijos ekipažų palyda, nes paprasčiausiai nestodavo, kai policija įstabdydavo, jis nestodavo arba sustodavo ir nieko nekalbėdavo, tai problemas turėjo spręst Hebra, tai jis išbuvo tik tais 3 mėnesius, o Žalgiris subrėjęs 0-4 finale, nusileido Rytui ir Sireika išėjo su Krapiku, pakeitė į Bagackis. Žodžiu, žiauriai daug vilčių teikusi pati visa Žalgirio komanda, kuri tiesiog paėmė ir subirėjo, o pats Ajuso irgi ten paskaičiūdo. Už marihuaną buvo sulaikytas, tiesiog pabėgo iš Puerto Riko rinktinės 2010 metų čempionatui pasaulio ruošėsi, kur Lietuva bronzą laimėjo. Ir tiesiog pabėgo su vienu žaidėju iš stovyklos. Bežiūrės, kaip Javieras Teimsas iš Jonavos. Tai va, čia toks geras žaidėjas buvo, bet su savo demonais. Ja. Tu, Vaidai, du berats, ar nesakėjai? Ja. Bet jau du jau pasakėjai. Ne. Ai, du. Tai dar trumpai apie tokius pašlemėkus, panašiai iš tos ovi. Nu, visi prisimenam Raisą Utenoj, kur Norfai gėrė butelį, bet dar anksčiau buvo tokių balamutų labai daug Plungės Olimpe. Vienas jų gal kam mažiau girdėtas toks Jerry Walkeris, vos ne Johnny Walker. Texas Ranger. Tai jis kada Glikmanas pasakoja, buvo legendinis treneris. Legendinis treneris, tikrai, vaikus muždavo. Tai jis ten prakalbėjo telefonu, laikais neįsivaizduojama suma 307 ar 308 tūkstančius litų. Ar jis ten ta, kur seksas telefonu skambino, po to lik išryšo, kažkokias machinacijas darė, kad Lux TV. Jo. Arba įtarė Olimpo vadovai, kad machinacijas darė, kažkur skambino draug, kažkaip pasidalindavo pinigus, nu, nesivizdom, tai po to jam ten algų nemokėjo, bet kitas buvo istorija, gal Patriką Džonsą žino, gal legendinį Patriką. Jo, bet čia kažkada man Glikmanas yra pasakojęs istorijų, kurių Glikmanas treneris, bet Glikmanas ir ledo rytulio treneris ir ne, aš kalbu apie Džonsą. Džonsas vienu metu buvo ir treneris, ir žaidėjas. Gal ir buvo, bet ten su jo neįtikėtini nuotykiai buvo, pravardė Petras jo buvo ir Glikmanui ištisai 3-4 valandą iš nakties iš policijos skambindavo, ateik pasimti Petrą. Tai jis eidavo, rašydavo, kad jį gražins, kad visą kitą ir jis įsiveldavo į konfliktus,
kart su mergino mašino į degtinę gėrė, paskui muždavosi su vietiniais, kurį, nu, tyčiodavosi, vadindavo, įsivaizdavo, anais laikais egzotika, nu, jį vadindavo, ir egzotika, jo daodis plungiai, tai anais laikais... Turbūt tu, tu merginų bičiai sukliuoti. Lyg kaip ateivis iš kosmoso, atrodant, tai... Taip, taip. Kaip ateivis... Sakys, bare muždavosi su vietiniais. Taip, taip, ir, ir paskui Glikmanas paprašė vietinių banditų, ten, nu, rimti banditai, kad jo neliestų, ir tada tą sužinojo Jonesas ir, nu, iš vis pasijautė nevaldomu, ir su pačia policija, su pačiais policininkais muždavos ir vieną kartą jam uždėjo tokie pulsiniai antrankiai, kur tau spaudžia, jeigu tu muistaisi, tau labiau spaudžia. Ir jis ne, nu, ten apsisisiojo, nu, žodžiu, tai, nu, to, tokia, tokia reakcija į visą ten. Wow. Tai, nu, aišku, ten su merginom nuotykiai visą kitą, bet, bet atrodo, kad vaiko jisai lyg ir niekam neužstatė. Buvo Sonia Vimso. Jo, ne, ne. Ir įsivaizduok, jo vidurkiai būdavo virš 20 taškų daugiau nei 10 vidurkiai. Tai įsivaizduok, kokios ištvirmės LKL, LKL pirmai sezono. Buvo pulsiniai antrankiai, gal irgi su merginu. Jo, tai... Va, ir, arba žemaitišką penio pompą. Va, ir, ir tik pabaigoji ten liūdnai baigėsi wow. Labai prieš jau išvažiuojant jam į Ameriką labai, labai smarkiai vietiniai sumušė, nu, bet liko gyvas išvyko, tai čia dar Glikmanas gali dar papasakot dar daugiau neįlinių istorijų. Tai jo, aš, kadangi esu biški nesveikas su tais dalykais, labai daug žiūriu senų rungtynių, tai esu matęs, kaip jisai siautė LKL'e. Ir koks emocingas jis ten teisėjus, na, nahui siūsdavo ten, nu, tikrai neįlinio talento žaidėjas ir aš sakau, jis vienu metu buvo treneris, pačios Plungės komandos, žaidžiantysis treneris, tai ten jo taimautai užfilmuoti yra, tai ten, nu, nežinau, žinokit, jeigu dabar būtų mic'd up, jeigu tada būtų mic'd up, tai turbūt nieko negalėtų. Bet man nepamenu, kad žaidžianti, buvo Chomičius, kai Olimpą treniravo, buvo žaidžiantysis. Buvo, buvo, žinok, čia pat tikrai. Ir Marijampolį paskui jis, ne, buvo irgi žaidžiantysis Chomičius. Jo, Kraitenė buvo, taip. Ja. Nu, geras. Nu, wow. Nu, aš čia greitą Palangos temą tęsiant, tai 2010 metai dar galvočiau, ar tik ne Glikmanas gal treneris, gal Palangos Naglio buvo. Taip. Nu, nežinau, vat, greit nesugebėjau patikrinti. Čia jo ta garsioji spaudos konferencija buvo. Mm. Jo, tiksliai. Tai va, bet, bet čia toks daugiau NBA fanam, bet visiškai, visiškai crazy, kad toks žaidėjas, vienu žodžiu, Zelleris žaidė LKL. Mm. Tai yra NBA tokie broliai, Cody ir Tyler Zeller, kurie dabar vat, žaidė, po 10 metų žaidė NBA. Mm. Ir jų vyresnysis brolis Luka Zelleris irgi žaidė tiek NBA, tiek LKL. Tai sužaidė Palangos Naglyje 6 rungtynės, o po pusantrų metų jau sužaidė Phoenix'o Suns. Ten 19 o, mačių. O geras, neprisimenu. Glikmanas, Glikmano nuopelnas. Tai Naglis išugdė NBA žaidėjai. Glikmanas. Jo. Beje, nežinau, dabar pats tikrai buvau rungtynėse, tai galvoju, gal metai prieš turbūt kokie tada 9 turėjo būti. Metas kai žaidė. Ne, kai žaidė Štombergas su Berots Einikiu Palangoje. Jie laimėjo, jie laimėjo, jie laimėjo NKL. Jo, ir taip nerealiai buvo. Einikis vėliau žaidė Palango vėliau. Tai su Einikiu laimėjo. Nu, bet buvo jo, ir Štombergas tikrai irgi lošė tenai. Tai tas buvo žiauri fain. Tai va. Geras. Nu, ir negirdėjau, aš... nors atsimenu net pirmą sezoną puikiai, bet... Vat... Tai buvo ir Metas Boneris Neptūne, kurio brolis... Ne, Lukas Boneris buvo Neptūne, o Metas Boneris NBA čempionas. Su tai Neptūne Grantas, Horacas Grantas, Čikagos Bulls legenda ir brolis Grantas. Ir dar buvo toks Antonio Grantas, nu, bet čia jau lendam į detalės. Tai aš užbaigsiu savo trejetą su irgi tokiu, turbūt mažai kam girdėtų, mažai kam matytų ir turbūt jau vyresniem, tai Herve Džombi. 97 metais iš Kamerūno atvažiavo į Kauno atletą, tačiau jau gruodį buvo atleistas ir jį pasiėmė į Raseinius, mano pirmasis treneris Albertas Vilimas, linkėjimai treneri. Tai Raseinio Eskalada tuo metu žaidė Lietuvos krepšinio A lygoj ir pasakojo, kad vietiniams buvo tuo metu šokas pamatyti kitos rasės žmogų, Raseiniuose įsivaizduoja. Mm. Raseiniai yra 13 tūkstančių
gyventojų, maždaug miestelis, galbūt dabar jau netgi 10, bet nu, miestelis, provincija ir, ir dėl Džiombio, jo pažiūrėti rinkdavos sausakimšą areną, sakė. Tai įdomiausia tai, kad kai žaidė Raseiniuose, Džiombis gyveno su dar dviem krepšininkais vienam butuke Raseiniuose, tai gaudavo maitinimą ten vieno iš tokių valgyklų. Ir po gero sezono Raseiniuose išvyko žaisti Panevėžį, į Panevėžio Kalnapilį, Vaido gimtinį ir mėgstamiausialų. Tai nereklamuojama, aišku. Ir Gintaras Leonavičius jaunesnysis pasakojo, kad Džiombis parčiai mokėsi lietuvių kalbos ir dažnai dušę pavarydavo mango mėgstamiausią gabalą pavasarį žiedai. Jo, jo, tai... Leonavičius irgi taip pat minėjo, kad praktiškai visą savo 3000 litų algą tuo metu pervesdavo šeimai į Kamerūną, nes ten gyvenimas irgi viena turbūt irgi skurdžiausių Afrikos valstybių tuo metu, tai Džiombis turėjo maitinimą ir sportinio inventoriaus aprūpinimą, tai realiai visus pinigus ir išsiųsdavo pas šeimą. Tai šiaip įsiminė, kaip sakė, labai geras, ramus krepšininkas ir jisai vienas pirmųjų afrikiečių iš vis LKL, tai jo, ir yra dar dalyvavęs dėjimų konkurse, kur buvo, atsiminat, tie laikai čia buvo, kai du metus iš eilės kėlė krepšį, kuo aukštesnį, iš pradžių laimėjo Aurelijus Žukauskas, o paskui Jeftokas, tai tam antram dalyvavo į Džiombis, tai ir Džiombis, tai jisai su Singaru Tribe, man atrodo, dėjo į trijų PEM, ir toliau jau tik Čižnekas varžysi su Jeftoku ir Jeftokas... 3 PM šiaip ganėtinai. Taip, taip. Nes Jeftokas gydėjo, kiek ten, 3 PM. 3 PM, tai 3 PM Džiombis įkrovė, buvo labai šoklus krepšininkas ir, nu, įsivaizduokit, 9-7 metai, ten kokį Panevežys ar Raseiniai ir atvažiuoja, nu, juodaodis krepšininkas, taip, taip. Čia buvo kosmosas tuo metu. Aš manau, geriausiai savo laikais įdėčiau į kokius 2,80. Man atrodo, krepšį nuleista. Aš esu vieną kartą įdėsi krepšį, tai didžiuojasi tuo. Jaunas dar įdėsi. Wow. Nu, ir užbaigiant, tai irgi, kaip ir Vaida sako, buvo čia tokių irgi akivaizdžių ten pasirinkimų, bet gal gerai žinomos istorijos, tai ten visokie Reevesai, Nelsonai, kurie į Žalgirį trumpam buvo užklydę, kur ten jau aprašyta, man atrodo, ir Jono Miklovo knygai, kad ten kosmonautas visiškas, kurio paskui kėdus ir visokius kitus amerikietiškus dalykus kalnėtis ten su Hebra išsidalino. Irgi bijodavo jo. Jo, bijodavo, nes ten maniako žvilgsnis, paskui galvojau apie dar tą Ibrahimą Džaberą, kuris šiaip labai vat, geras krepšininkas buvo, ten gynybui, kiek atsimenu, stiprios rankos, bet kas nepamena, išvažiavo ir realiai baigė karjerą Europai, dėl to, kad vienu žodžiu buvo lažybų ir alkoholio reklamos ir dar šokėjos buvo per mažai apsirengusios, vienu žodžiu, jam taip, kaip musulmonai. Atsimenam. Bet galvoju užbaigti tokia irgi, kas asmeniškai labai iš vaikystės įstrigo, tai Dickie Simpkinsas. Buvo. Ir žinai, iš kokio kampo man labai buvo tas, aš prisimenu, aišku, žaidė Kazanės Unix'e sezoną prieš, jis ten monstras toks buvo, lengvas tikrai į rytą, labai apdaužė tą sezoną, bet aš prisimenu, skaitau, man ten nežinau, kiek ten buvo, 9 ar 10 metų turbūt, ir skaitau naujieną Lietuvos rytę, kad Lietuvos rytas pasirašė sutartį su 3 kart NBA čempionu, ir nesu bet kuo, ta prasme, Chicago Bulls. Tos 96-98 metų nariu. Tai buvo, wow, kosmosas, su Jordanu žaidė. Tai vat paskui dar pagalvojau, kiek, realiai yra 3 žaidėjai, man atrodo, žaidė Lietuvoj, kurie yra rungtynėję ant vieno parketo su Michael Jordanu. Tai vat dar pažiūrėjau. Tai Enisas Watley, kuris Jordano naujoko sezono buvo Chicago Bulls'u. Ir kita, tai turbūt žinai, Tyronas Nesby, kuris dar irgi buvo labai įdomi asmenybė. Tai va. Su Nesby intervą turėjau, tai irgi papasakojau įdomių dalykų su MJ. Ir nes šią savaitę darėjau interviu su Enisu Watley, tai jo, jisai papasakojo. Paskaitykit, bus kitą savaitę turbūt, tai jis papasakojo, kaip kokie narkotikai ten vyravo tuo metu Čikagos Bulls komandoje ir visi, sakė, realiai išniodavo tą kokainą išskyrus Jordaną ir dėl to Jordanas ir atsišylinęs nuo Čikagos Bulls'o, tai jo, daugiau skaitykit kitą savaitę. O su Simpkinsu tik tai baigiant irgi, tai dar asmeniškai, kaip Vaidas irgi pradžioj dalinosi istorijom, tai man yra tekę dieną praleisiu Robertu Perišu. Ten teko jį šefuoti Londone, ten vežiot po visokias televizijas, tai labai, nu, kiek esu susidūręs šiaip su NBA, vat, sakykime, ar kažkam žvaigždėm, ar legendom, tai jaučiu
labiausiai, kaip čia pasakyti, paprastas, bet tikrai toks nuoširdus žmogus, nes aš ir galvoju, nu, daug jis vyresnis ten, gal dabar 69 kokie metai, bet jisai žaidė su Berdu, su Jordanu, tai nu, visos istorijos, visos nerealios, bet jisai manęs klausdavo, tai kaip ten Lietuvoje, kas čia maždaug kaip krepšinis, kokie krepšininkai, nu jam nuoširdžiai įdomu, tai vat jam pasakiau, kad sakau, žiūrėk, sakau, žaidė tavo komandos draugas Vilniaus, vienu žodžiu, Lietuvos ryte, LKL, sakau, Dickie Simkinsas, žinai, tai irgi jisai, wow, tai iš kart ten prie manęs dar žinutę parašė, sako, Dickie, čia maždaug linkėjimai, viską, tai va toks asmeniškas atsiminimas ir, kaip sakant, Robertai perišai, jeigu žiūri, tai best wishes nuo savo kampo komandos. Aišku, žiūri. Ir tas dalykas susimkinsu, kad jis atvažiavo kaip žvėris iš Kazanės, bet... Ryte nepas... Jo. Jisai po vasario, man atrodo, mėnesį jau buvo atkabintas. Jo, pusę metų kažkur pabuvo. Jo. Pusę sezono gaila. Jo. Nu, blemba, Hebra, tikrai čia atsiminėm istorijų tokių, kur bus įdomu tikrai turbūt paklausyti žiūrovam. Ir ką, kas šeštadienį vyksta? Šeštadienį vyksta... Balius. Balius, Wolfsai ir Rytas. Vilniaus Alitaus derbis toks. Vilniaus Alitaus. Laukiat? Laukiam. Turėsiu, nekomentuosiu, turėsiu ten reikalų. Nesvarbu, bet nu, nuspėti absoliučiai neįmanoma. Gal Rytas bus jau psichologiškai atsigavęs. Nu, Wolfsui pagerinę žaidimą namie žais. Aš sakyčiau, vos ne pem, gal Rytas biški net procentaliai daugiau, sakyčiau, turi šansų. Ką jūs galvojat? Nu, labai skirtingi komandos dabar važiuoja. Rytas yra absoliučioj dobėjai, o Wolfsai tokiam kaip ir savotiškam pakilime. Tai žiūrint į gynėjų liniją, tai abi komandos turi aiškius lyderius polime, tai yra Keiveris ir Fosteris. Aišku, skirtumas tas, kad Fosteris kol kas nesulaukia pagalbos iš komandos draugų. Tuo metu Wolfsai šalia Keiverio turi vis didesnę pagreitį gaunantį Juškevičių, kuris dabar realiai kalbant apie įtaką žaidimų yra lygus su Keiveriu. Tai apie Wolfs turi daugiau pataikančių žaidėjų, kurie šiai dienai atrodo tikrai geriau nei ryto krepšininkai, Lukauskis, Miniotas, Invernici, visi tie gali pataikyti tuo metu ryto metantis krepšininkai, Uleckas, Masiulis ar Fridriksonas ar Normantas, jie stringa su pataikymu, tai gynėjų linijoje, manau, pranašumas yra Wolfsų. O kalbant apie ryto pranašumus, tai aš manau, kad dabar yra pats laikas Vilniečių aukštaugiams parodyti, ką jie sugeba, nes Wolfs priekinė linija yra nukraujavusi, nėra Kozio abejotina dėl Eigirdo Žukausko pasirodymo, turbūt nežais. O likę tie visi Wolfsų aukštaugiai yra ir daug toliau nuo krepšio žaidžiantis, jie tokie labiau inteligentiški aukštaugiai, tai Echodui, Džervisui, Kairiui reikės laužyt varžovas po krepšiu, jau užtektinai, manau, prisigribavo ryto priekinę liniją ir turėtų jau tai piktelt ant savęs ir parodyt, kad nu, ne tik gali pralaimėti fiziškumo dvikovą, o ir palaužyt tos pačius varžovus. Tai rezumuojant, manau, Wolfs turi akivaizdų kokybės pranašumą, tačiau manau, kad Vilniečiai yra dabar pikti, alkani ir turėtų sužais kokybiškas rungtynės. Manau, gal netgi Wolfsai pirmaus didžią rungtynių dalį, tačiau jeigu pavyks ryto išvargint varžovą, duot presingą, Žibienas, manau, duos spaus, greitai bėgs, aš manau, kad rytas gali palaužti Wolfsus tokią trumpą rotaciją. Bet nesaky, kas laimės ir kokius skirtumus, nes paskui žmonės nežiūrės rungtynių. Plus 5 rytas. Aš praeitą sakiau plus 7 rytas, nepataikiau, tai susilaikysiu. Tik reikia pasakyti, kad šeštadienį 5 valandą beje. Taip, ir Eigirdas Žukauskas, kai kalbėjau su klubo atstovais, yra didelė tikimybė, kad jau gali žaisti dėl Kozio mažiau šansų. Bet jeigu nebus ir Žukausko, ir Kozio tikrai ryto... Suolas ilgesnis, nu netikiu, kad jie ir toliau taip tragiškai patakys, kai Panevėžy, nu manau, nebepasikartos ta istorija, bet kokiu atveju, tai intriga tikrai nebejoju, kad bus. Jo, šiaip rytų reikia tikrai vargint Wolfs su ta rotacija, kiek jau ten 7-8 žaidėjai, tai... Taip, manau, paspausti ir galbūt viso aikštėje ir... Nu ir šiaip taip nepataikyt, nu turbūt taip jau nebebus, rytas turi susimest tuos metimus, tuos laisvus ir, nu, manau, tikrai bus įdomi kova ir visi junkitės, žiūrėkit,
tikras desertas, kurį aptarsim su Hebra pirmadienį kitą. Jo. Jo, tai ką manau, apkalbėjom daug. Aišku, dar linkėjimai Motiejui Krivui, manau, 15 taškų, 5 kamuoliai, 20 balų. Ką, Lukai, ką Krivas, gerai juda? Neblogai, ir gerai juda ne tik Krivas, bet ir Žalgirio, kaip čia pasakyti, turinę komandą ar komercinę komandą, nes vat, tų rungtynių kaip tik nemačiau, bet įsijungiau YouTube'ą, parašiau vienu žodžiu Žalgiris Krivas ir highlightai iš karto, tiesiog jo žaidimo, ten kelios minutės, labai patogu, tai tas faina. Apie Žalgirį, manau, pakalbėsim daugiau kitus kartus, nes laukia sekmadienį, jie žaidžia prieš Juventusą. Kas jau visai, manau, įdomios turėtų būti rungtynės, nekalbant apie tai, kad savaitę po žais prieš rytą. Tai čia, manau, bus mūsų centrinės temos, o kol kas turbūt tiek apie šitą savaitę. Taip, tik Kryvą pridėti, kad ne pagal amžių drasus psicho ir šiaip techniškas, bet yra talentingų žaidėjų, nu, kurie jauni prileidžia į kelnes ir neatskleidžia net per visą karjerą dėl to, kad turi psichologinių kažkokių problemų. O dėl Kryvo, tai manau, jo laukia tikrai šviesi ateitis. Pritariu dėl Žalgirio Utenos, tikėtina, kad kažką Maksvytis duos palsėti po porai žaidėjų. Dar galimai nebus nusteikę labai rimtai, kurį laiką Žalgiris, bent jau porą kelinių, tai gal ir intrigėlė bus. Šiaip dar trumpai grįžtant prie Krivo, jam prognozuojamas šiandien išlindo informacija, kad vieni iš tų skautų 19 šaukimą jam prognozuoja, kai naujokų biržoj. O kada čia po poros metų jaučiu, jisai turbūt, ne, 24-ais? Jo. Turbūt, taip tiksliai 19. Ne, tai yra tie tos prognozės, žinai. Matas Buzelis antras šaukimas prognozuojamas po Vembanijamos, ir o Krivas 19, tai čia, manau, yra didžiulis, ir skautai turbūt atkreips didžiulį dėmesį į Krivą, ir šiaip kaip šitas vaikinas pagal savo ūgį, kokio jis yra mobilumo krepšininkas ir gali užsibaigti kairę tiek dešinę ranką ir kaip bėga greitą polimą, tai čia turbūt ir skiria nuo kitų tų aukšto ūgių, nes jis yra pagal savo ūgį 2,14, 2,20 rankos, wingspanas vadinamas, ir jis bėga. Tai čia manau, kad LKL jisai tikrai turėtų sulaukti daugiau šansų. NKL renka po 25 naudingumo balus ir matosi, kad jau išaugęs tuos marškinėlius, tai manau, jeigu ne šitai kitą sezoną, Krivas tikrai turės normalius skaičius ar Žalgirį ar kažko kitoj truputėlį silpnesnėje LKL komandoj, nes jam reikia žaisti ir nu, tikrai labai tokio centro nuo Jono Valančiūno gal laikų neturėjom. Ja, būtų logiška gal stipru. Tokio kalibro talento, nu, kažkiek sakyčiau, jis techniškesnis už Valančiūną, atsiminkim Valančiūną, kai dar žaidė rytė, nu, jis nebuvo techniškas ir dabar nėra iš tų. Pikenrolas. Taip, pikenrolas, o Krivas kitoks. Bet Valančiūnas turėjo dar tas, sakėk, Vaidai, ne sakėk. Jau pasakiau. Rankas. Ne, jis turėjo tokių vis tiek tų elitinių tokių savybių, kur tarsi, nu, vat neišmoks, aš kaip prisimenu. Greitos rankos. Greitos rankos, ta prasme, pasų sugavimas, tuo labiau jis niekad nenuleisdavo kamulio, pavyzdžiui, žemai, ne, jis gauna kamulį, op, pašoka iš kartydą, aš, nu, jau tadagi būdavo tos rungtynės Lietuva Serbija berods 2011 per Eurobasketą, kur ten, nežinau, kiek jam tada metų, turbūt 20 buvo ir jau matėsi, kad tu nėra ten kažkios įspūdingos technikos, bet Kirstičių apžaidžia į vienus vartus, ten aišku. Tai taip, išnaudodavo, turi daug pliusų, išnaudodavo ir tada savo privalumus, bet jie, nu, kitokie žaidėjai pagal savo stilistiką, tai va, tiek žinių, ar ne? Manau, kad prikalbėjom įdomiai, aš dar irgi šokė po visų tų gerų istorijų apie legionierius. Tai tikėkime, kad patiks visiems mūsų klausytojams, bet ir taip, ir klausytojam, ir pliusam, ir ypatingai Milašiaus plano turėtojam. Tai kaip matau, tas sąrašas tik tai pildosi ir vis šitas segmentas ilgėja, tai reikia padėkoti UAB kokybiški vandens filtrai. Vytautas Ratkus, odontologas 24LT, Marius UAB Isolita, Mindaugas Vepštas, sportnews.lt, Justinas Bakas, nepriklausomo auto eksperto agentūra Verlita, Marius Miloševičius UAB Mačiūnai, Fixas LT telefonų remontas, Delon LT kava arba ta prieskoniai dovanos, Simonas Plungė, Lukas Kondratas, Riedis LT, Sportguru LT kedai bei laisvalaikio pranga, Game Room LT Play Eat Repeat, playpro.lt žaidimų įranga, Vaidas Matulionis, geriausių pokalbių planai.lt ir Original BC Wolves Airija.
Ačiū Milašiaus plano turėtojams ir dar noriu paanonsuoti, kad darysim Q&A sesiją, tai bus pirmadienį. Tai kviečiam pliusus užduoti klausimus, padarysim komentaram sekciją atskirą pliusų grupėje. Tai pirmadienį prieš visus šventus darysim sesiją ir per Halloween'ą su aprangom. Taip, reikės rimtai kažką apsirengti. Ir turim temų, dar neatskleisim, tai ačiū, kad žiūrit, nepamirškit paspausti subscribe'ą, laiką, nes tai irgi mums labai svarbu. Ir ką, nu vyryčiai, ačiū jums ir iki kitų susiuostimų. Ir privalot žiūrėti visus kitus mūsų podcastus, jei nežiūrėsit, tai jūs sankcijos lauks, tai va. Sarmata. Bus gėda, kai mynam akis pažiūrėti, ką, laikykit sviedinį tvirčiau ir iki. Iki, draugai. Tai palauk, tai podcastas baigėsi, tu nei palaikinai, nei pasubscribinai, nei dar gal net ir BN+ narys nesi. Nu, būkit žmonės.